Oi, kokios mintys, aš prieš rungtynės sakiau vyram, sakau, tik tai išeikit susikaupę, viską sakau, kad nebūtų kai vakar su Lietuvos rytu, kad taip, žinot, kad garbingai reikia žaisti viską ten, tą pradžią, viską, bet aišku, išėjo ir labai tas dalykas jaučiasi, kad du žaidėjai pas mumi iškritę, praeitas rungtynės jie 20 virš taškų ten per abudu pelnė, keitimai. Galimas šiandien, aišku, tai sezono metu gal yra tam kažkokia problemėlė su žaidėjais mums, bet šiandien, aš manau, žaidėjai iš vis nesužaidė, nei vienas, nei kitas. Domantas išėjo irgi, pradžia liktai gerai, paskui ta baimė kažkas yra, nu, tai jeigu tai paėmų, šiandien iš vis nežaidė kokie 6 žaidėjai. Iškritus Martynu Linkevičiui, būtent šiandien Regimantas Miniotas sužaidė geriausias sezono, to pačiu karjeros rungtynės. Nu, mes šiandien ką, jį statėm trečių numerių, realiai, nu ką, jam reikėjo, jis užtaikė tuos kelis tritaškius, realiai da vis tiek jam sunku, tai jam tam LKL da vis tiek kovot, kaip sakant, fizinį tą žaidimą žaisti su kitais ketvirtais numeriais, pavyzdžiui, tai šiandien bandėm trečių, nu, visumoju visai nieko. Aišku, šiandien mums Valeika su Delnikaičiu į priekį tempė. Tai buvo, aš manau, buvo tokios, ką žinau, gal nervingos tokios truputį rungtynės, bet aš manau, mes turėjom šansą netgi pergalę išplėšti. Pažiūrėkit, iš pokrepčio pramesti, du perimti kamuoliai be atsako, iš karto neužpuolėm. Tai. Bet aš manau, svarbiausia, žiūrovom, manau, patiko, žinot, tokios rungtynės buvo, kaip sakant, visokių, sakau, emocijų, visko. Varžovai gal turėjo dar papildomą norą revanšuotis? Aš manau, taip, bet aš manau, neblogai jie buvo pasiruošę, daug mūsų tų derinių nutraukdavo. Sakau, nu, čia, žinot, visko gali prifantazuoti dabar, pripaskot, protingas labai galiu pasirodyti, bet, nu, yra kaip yra, žinot, ir čia yra žaidimas užtat, kad žaidėjai klysta, jeigu neklystų, tai, žinot, būtų neįdomu žiūrėti.